Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point. Here's a bounty contract. Bet aš nežinau, ar mums reikia dabar hunting. Šaibų turim. Arba galim... Tai palauk. Ai. Šiaip tos 9 galaisės reikia. Стоп, все поменьше. Не стоп, не стоп. Поймал. Да. Молодец. Корпуса мапы. По бандам, по бандам. Добор, ты урыкаем корпус. Gal. Šokam. Tai gerai, nupirksim kitą. Kur šopas? Šopas, šokam į šoką. Šokam iki šopo, ne, nusipirkam mašiną, iš karto pisam, dar kartą. Jo, eksilo vieną aro. Jo, bet jie važiuoja, man atrodo. Ne, ne, su mašina jau vis. Perkį mašiną. Aš jų UAV paėmė. Ir plokštelių. Paėmėjau, aš turiu 2 UAV. Tu kur man precižinas, blėti? Bomba, bomba. Kur, aš turi būti precižinas. Dabar ant šopo turi būti precižinas. Kas parūkis? Nematai, ne kur precižinas. Nepaėmė, iešku, ne, nepaėmė. Nu, parauko, pradėmė precižinas. Gerai, važiuom. Tik tu didelį paėmė, kūro paėmėm. Kūro paėmėm. Kūro. Kanistra. Короче, я кемпинском хатой, то есть сумку я сподарил. Люди. Кори, дешка, дешка. Эй, сам так свило, Ирги. Это Юда. Блядь! Жемелок изыграем. Горай шишкес. Ага. А буду шока. Атейна, парейна, парейна. Уважаем, позатиксим. Стрейкастер.
We have visual on the LZ. Keep it clear. I'm taking fire! Покажу. Ты ж дешня спустился. Requesting recon flyover. Copy that. UAV is on station. Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long. Stay with me. Атена, Атена. А что, три лоуда, курва, нет, она далеко берет. Горы, кел. Где она подрыв? Дэнг. С песом до решетки. Посмотрим. Спеси? Шок. Шок. И пиз... И шок. Полок. Поехали. Nebūtinai, čia ne lastas dar. Bet čia bus ant viršaus jaučia. Good, tvarkiam. Aš tai jau galvojau, kad pizė man. Aš dar vieną UAV turiu. Svarbu, kad pultelis nesudrėktų. Tai jau šiai geras gaimas buvo. Пошаудился, пожалуйста, кто пришел. Как все рафаэль. Валер нет. Как будто у него вирус попадается, нет? Не, Галдер нет, Галдер нет. Вон хеброс его помогит нам. Пришел лук. А ты конорс? Ботас. Че ботас? Ultra One, Dino 4 is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. Куда конорс герой? Брис у нас. Бахтага посылаем, без другого шайба. Конорс кулдауна сына? Нормально. Ultra One Dino 4. We're approaching the LZ. Get it secure. What's up, Revival? Paleido. Taip, nematau kur pirda dingo. Ultra One Dino 4. We're standing by. Nespės, judam, neleidžiu jokio jį. Tik saugom galą. Self-revive, išmetu. Self-revive. Turėjau atsarginį. O kur? Visada susimėtų. Neiškriskit. Ultra One, you lost your survival. Redeploy and...
Ultra One, you lost your survival streak. Redeploy and secure another one. Я соблизгей. Засек, ты че ира того поверде? Švelni tariant. Ja tą patį norėjau pasakyti. Gerai, susiderinam, misiją susiderinam. Kokias tu dėsiesi dabar? Padarom kill 15 enemies, kol ant stogo. Atsimeni, žinai, čia yra tas va. Ok. Tai žiūrėk, tada mes nedarykim Black Mouse'o paskutinę, nes man atrodo, ten tau liko paskutinis, ne Black Mouse'o. Darykim Legion'o. Padarom antrą, kur 15 nupys, kol ant stogo. Ne? Nespardu. Antras. Ai, blėt. Lydžino trečią tyro, čia jo, teisingai. Town centeris ir power plantas. Kurva, netinka, blėt. Reikia raktą. Имам пирма тогда. Missing person ешкал. Ва, ира, missing person.
gerai paėmiau. Imam pirmą įsivait lotusą, ne? Nu tai davai tada rengimam malratą, antrą. Tai aišku. Hostidžiai pasidarys. Su kilstrykais irgi. Kur blue torčius? Šaunuolis. Žodžiu, turiu raktų prisirinkęs. Ne, aš su savim, nes nebetelk man. Gerai, aš ready. Kai tu būsi ready, tas spausk, nes jis irgi jau ready. Šalbagras underground. Aha, šalbagras underground. Laikau tą raktą, nes jaučiu, kad gali būti ta pati misija, blemba, žai. Ten, kur reikia. Septynis. Kur septynis, tuos reikia sumaigyti saugiklius. Ir paskui po vandeniu dėžė yra. Iš tos dėžės dokumentą aš traukti ir išeksylinti. Na. Bet čia per vieną. Tai ten nukilinsim, papu. Nesivaizduoju. Reiks žiūrėti YouTube'os. Safari Bėjus. Nu, nežinau, pažiūrėsim. Nežinau, kokius jisai susidėjo, mes pažiūrėsim, bet jam reikia tuos septynis devaisus paimti ir penkis sudėti į prekinį traukinį. Prekinį. Oi, kargo traukau. Ačiū, devynis devaisai. O tai kaip čia buvo? Neišsieksvilino jisai. Keista. Gerai, aš iš karto varau pasižiūrėsiu, gal bus self-revival. Aš turiu pistulę šiaip, na tai jis taip. Per daug jų nebūna. Activity is increasing near your location. Stay alert. Gas mask here. Может, вы вяну, Сергей?
revive kit here. Галтана маска. Ты че, бабус, маски или все привайлс попил на маскашку? Подожди. Мой рактас, но вот что-то советос. Loot spotted. Ну, в принципе, это я там пистолет, тут и диск. Эй! Found some armor here. Сариф, Сариф, бей, что че насирал, блям, бы... Штанги. Вообще касалось ланде. Не. Ten safari bėjus, o čia sarif bėjus. Paskaityk. O, sarif bėjus. Ai, teisingai, bet. Teisingai, sorry. Dabar reikia susirast, kurioje vietoje tas yra. Je, turi mašiną. Nu, bet tai jinai iš karto atvira. Imam šitą. Ай, тут гараж это. Знаешь? Нет, ты нас поймем, Джек, подарим тот далеко. Поймем, не-не, поймем то с этими с девайсом, с уридом. Давай с этой багрой. Ты че похуй? Аудио тут нет. Навару? Ушпиним дар карта. На водой залё. Бат. Ну пизду ты товаром, поймся как не давай. Давай, сестос. Что, что в этой? Ажинал, ажинал. Hostile UAV active. Последу UAV. Enemy controls the UAV tower. Албагра, что по смысл? Ты уж крутенько то шоро понял. Блять, боты, куба. Ну пизднул. Короче, ну пизднул, тоз давай со стракинга. И так, и корейка. Ну тоз. GPS. Taip, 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 šaudė. Taigi ten dėbinį vieną vietą. Dabar kargo traukinys. Kargo traukinys juda prieš laikrodžio rodiklį. O ne, pagal, pagal laikrodžio rodiklį. Pasivysim.
Žaidėjas, priekį žaidėjas, bėga kairę. Bus tarp medžių, medžiuose kažkur. Matot? Po kairį. Čiūčiūt, va čia kažkur bus. Va čia turi būti. Tai dar bus gal draugų, jau. Jo? Įmą. E, plauk, dizelio, pasižiūriu kanistrą, kanistrą pasižiūriu, kai čia nelūtinti, man atrodo. Yra du kanistrų, abu ir pasienu. Palauk, lūtas, sekundė. Viskas, turi du kanistrus, važiuojam. Gal jis ant solo buvo? Gal šiaip su misijom dirba. Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive. Taking effective fire! Tu čia stoji? Nu tas traukinys! Bėgam, bėgam, bėgam. Blė, traukinys, šokam į traukinį. Reloadas! Negaliu nieko, aik tu nako, pas mane reloadas. Džionikit, kebra, džionikit. Aš turėjau šok, nes jis būtų mane supisęs. Kūro mašinės aš neturiu. Čia dar kažkas snaipina. Pabandykit, Džonin, Hebra. Ieškau mašinas. Eik tu nacho. Taip, taip. Oi, blėt. Tą nepaimsiu. Kažkai nėra transporto video. Ultra One, enemy operators have secured your squad mate's tag. We're tracking their location on your tac map. Nu ką, roveris reikia bandyti. Tai jau paralūtino, žiūrim, kada tu paplydė. Jo. Čia pohu. Negerai iš vis. Iš vis negerai. Ne, ne, čia buvo du feilai. Vienas buvo, kad ant stogo. Jo. Плейты. Я думаю, сейчас стабдисю.
Lau, kur jis dar stojo? Jis dar kažkur stojo. Aš nežinau, kur čia man būtų geriau lipti ir kad jie nepastebėtų, kad aš lipau. Nebūtina, gal tiesiog sėdi tempą, nebūtina. Čia jau dabar. Tai jeigu jie mato, kad kūnai yra, tai jie kimarins. Tai aš dar galėčiau. Dar vienas timas. Šiaip tai aš dabar galėčiau šokti ir padaryti misiją tą, kur traukimą jį sudėti visą reikia. Bet po, geriau. Да, всем. Ачу. Шок, сучка. Шок, сука. Тили, тили. Ты герой, ты гулак, ты ситуабис. Ne, tegu jie turi tos tagus. Sekit kas nors tos tagus, kur jie yra. Ai, jie tepės lygus. Jie prie parduotuvės. Jie parduotuvė ant šoks, supranti. Ir parduos tavo dog tagą. You'll be alright. I am in your debt. Čistai, čistai, ne, aš rinko. Бомжи, бомжи, ебануты. Ебануты, бомжи. Атейкит ча, атейкит по щита. Не, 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 палавка, палавка, палавка. Ищмету щита, щита нерефалинга. Короче, че ира. Обсиранкик, ко че рейки. Ан щита, обсиранкик. И да, че нейс. Жекит, и щитас ира, да. Gerai, iš selfą išmėsiu, bet nenoriu mesti traukinį, nes užsibūdinu visą. Kaučiu... Plokštelės, amunicijos... Žiūrėkit, čia dar amunicijos dėžė yra. Paimkite amunicijos dėžę, tai iš to. Self revivus, self revivus. Ai, gerai, aš išmetu šiuo. Gerai. Aš išmetu, žiūrėkit, dai, paimku. Dar vienas, ateik čia, ateik čia, ateik, turiu dar vienas, labas. Va, dar vienas. Aš turiu armoro dėžę turiu, bet čia negaliu mesti. Mes užsibūgilsim, nepaimsim. Staną turiu. Stanai ir Semtexas tinka. Vienas tas, vienas tas. O tau reikia ką nors? Mes čia apsilūtinam ten tuos backpackus. Viską normaliai. Kas tavos? Ultra 1, actual. Enemy UAV is in the airspace. Okei. V1
Vienas to paskui. Dingo to doktagas, tai pardavė. Ei, nedingo, jie prie mūsų, kebra, lauk. Šokom lauk, doktagas prie mūsų. Matai, kur doktagas? Šokom. Einam, padarysim. 300 metrų. Aš turiu UV. Armoro dėžę, išmetu armoro dėžę. Man manęs. Moving to my mark. Jo, varom ir mes eksfilo. Blet, nespėsim be mašinos. Blet, yra transportas ar ne, įdomu. Va, čia yra. Tech rover marked. Bet čia chujovo. Reikia imti stogo. Jo, nuvarė kažkur tolyn. Tu davai, imam tą ožį. Tech rover marked. Neima mašinas. Jie juda. Ko gero juda į link šito. Tavęs nemato dar? Kurva, jie juda su mašinu. Įmam ir mes ožiai. Kas mes ten susitiksim, ar kaip? Taip, supist. Taip, aš tu jį turiu. Žodžiu, tai kaip man reikia būti visam trim, kur tu ten stovi? Tai 300 metrų. Gerai, žiūrėk, stebėk. Matai dar? Ne. Na, tai vat reikėtų, kad trysą būtų man, žinai. Tau reikia taip atskydės iš ten. Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together. Jie čia valosi vidu. Bėga viršu. Padariau vieną. Leidžiu UV. Requesting recon, overhead. Copy. UAV orbiting the AO. Recon. Kur tu esi? Throwing stun grenade. Kur tu esi? Supratau. Tai dabar jis ant manęs. Nu tai blėt, nu tai... UAV is being a fuel. RTB at this time. Dabar jau ir mane aplūkins. Trys. Ne, vienas buvo supystas, bet pakels dabar. Jo, nu tai tu tada, Deividai, tu laikykis, nesirodė. Antram aukštą, ten kur daug iš tų visų persirgimo tų kabinėlių, ne? O tenais jie bandė lūtintis, valės į botus. Dabar nusileidos ir tas pranus į botais, jie šaudės į botus.
Bet jie vis tiek viduj. Jo čia pralūtinsi, man atrodo, jums šarvuoti ir taps lydės. Šok, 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 jau padėk. Priek... A, ne, baltas. Ir tada paimk, žinai ką, šarvuoti paimk. Va šitą šarvuoti paimk. Būtinai, būtinai. Jo, jo, nuvaryk šoną. Davidai, imk šarvuoti. Ir bėk. Išmetė galbūt tą tagą. A, viduj lesasi, tai toj pačioj vietai prie manis bus kažkur tai. Tipo antrą aukštą. Laikykis po stogo, laikykis po stogo. Neik, neik per vidurį, neik per vidurį. Ai, čia valas ir stronghold'as. Aš ne taugi sakau, aš ne tau sakau. Davidai, Davidas eina per vidurį. Aš jam sakau, neik per vidurį. Nenokintas. Matai, kur šaudosi pirmam aukštą? Tai negerai, tau reikia aplinko apeit, nes vienas prie manęs kimelį, ne prie mano kūno. Oi, negerai. Paguldėjai, paguldėjai, zabys. Jis keliasi, jis keliasi, keliasi. Dužyk, dužyk, dužyk. Reloadas, reloadas. Nu, jis du kirto, jo. Zona. Vienas ten buvo, vienas. Taip, neblogai iš tikrųjų gavosi. Bet tai kiek čia kilstrykų turi kurva, kad jų net nerodo? Stokas, stokas. Jis dar nemato jo. O, zavys, damuš, damuš, kad net neteitų pakelt. Opa, zavys, bet jaučiu nukryt ant žemės. Ai, nenukryt ant žemės, nenukryt ant žemės. Guldi, guldi. Žemė, šaudai. Nežino, jaučiu iš kur tu. Gerai, tai to dabar draugelio jie šiaip nepakels. O, blėt, šaudai. Dėkis tą pleitą dar. Bet matai, vat iš tos pusės reiškia flankinu jau. Jau vanduo, jau ant stogo. Jau, gerai, chujovą užmetė. Tik laikykis, kur prisitaikė ir laikykis.
Ar tai tau reikia nebent ieškot, kuris yra? Dešiniau. Opa. Zona prieina, zajebys jam. Turi. Taigi va, šitą. Taigi, kur reikėjo tau paimti. Užsakėm, kad paimsi. Va, viskas, sėdo į mašiną. Pas mane tai buvo. Išvažiavo į Vanskės. Va, važiuoju, priekį. Bandys tave vytis. Bėk atgal, nelipk. Pohui, važiuok, nestok. Tegal. Išlipo, jis išlipo. Įlipo vėl, nelipo. Įlipo, viskas, įlipo. Dingo mašina. Man atrodo, kad ne. Degalinė jie sustojo. Na, judam. Mes maską. Turiu. Užsimu tu dėžę. Šarvuotis, hebra, imam šarvuoti. Aš tai su, jo, aš su maskui. Bet tai viską išlūtina. Gerai. Aš tai ne, bet tai ne chujovus irgi turiu. Jo. Jisai turi būti. O čia va. Paskutinį kart buvo ten. Atsimeni? Va šitoje vietoje mes supysom čiūvą. Mane, kuris bė... Ai, palauk, jo, ant tavo. Tai va toj pusė štada jau supysom svečiai. Tai dar reikia... Juos dar reikia supysti. Pasižiūrim, kur atsirado. O, jie. Sėdi. Išvažiavo. Aš keičiu vietą. Jie važiuoja per kairę. Jie per kairę vairą. Jo. O, Ila išvažiavo ką tik. 200 metrų. Palauk, kas čia mes visi, ne? Kur aš persireloadinu mane. Jo varo į X-filą irgi. Važiuom. Ne per miestus. Jie išvažiavo, jo, varysi paskutinį, 100% paskutinį. Mums reikia pirmiem užėti. Važiuot pirmiem mums reikia. Tracking device ar tą nupaėmė. Nu tai jo būtų brauk. Lopai kūro. Jie varo X-filą. Jaučiu grėps X-filą. Ai, su šituo jie nespės išvažiuot. Gali būt, kad bandys iššauktis dar kitą. Ne, čia kažkas išsikėtė, ar ką tik nusileido lėktuvas. Lėktuvas pakils, o ne, šitie nespės. Arba išsišaudys. Nu, blėt, jie jau prie pat.
Ja, ich liepe, ich liepe. JLTV Markt. Kuro, stehen schon zu Metro. Короче, там есть босс лута, тому мрике вожать только так с фила. Ара, ты еще венарочки таким, а бот лута босс. Все, ты аспринц дырня кило, ты я еще до ужас. Все, ты аспринц дырня ты. Nu, va, tai dabar klausimas, arba su jais, arba be jų. Bet ten teamas buvo kažkoks. Va, pasižiūrėsim, ar iš... Ai, juda likti, man atrodo. Ne, nereikia. Jo. Ne, ne, juda, stovi vietoje. Daktagas stovi. Važiuom su mašina, jo, jo, judam, judam, link jų. Nes gali būti, kad jie neškyla, nes daktagas nepajudėjo. Tai va, čia jie ir leidžiasi, čia ir leidžiasi. Dar ne. Jo, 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 čia, čia, čia. Tris plėtai, traukim. Lėt, vienas padaunantis. Čia, revaiva, revaivinas. Ai, ne? Ne, gerai. Parezinkit, jeigu galit. Getting you back in the fight. Ultra One, your area is no longer safe for extraction. Advise you move to an alternate extract point. Trijų plėtų, hebra, trijų plėtų nepaėmėt. Pasiėmiau trijų plėtų. Pas mane, ateinu išmetu, ateinu išmetu. Nėra. Ant žemės, ką tik, va, pasiėmė kažkas. Tai dar ten turi būti, dar čia turi būti. Apsil... Dvi minutės, spėsim. Va, čia, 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 čia. Va, Viktusos. Tai tada... Jo, čia mes su šitais ir supysom, gerai. A, čia, plėt, ne ta mašina. Gerai, pajėkame. Važiuom, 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 važiuom. Manom, kai esmės, kai labai įvaigysi. Mhm. Yra komandų, yra komandų. Matai, šitą džipą čia nebuvo, yra komandų. Dar vyliką ant sraigtas parne. Gal kairiau? Vienas. Matau vieną. Ai, gal jau daugiau. Stanas. Stanas kybo. Dar vienas stanas. Yra. Nedamuštas, nedamuštas. Nugara, nugara, nugara. Ne viskas, nugara. Dar yra, dar yra. Apačioj, apačioj, apačioj. Jis apačioj, nukrytęs, apačioj. Ava. Dar vieną. Self-revivas, GPU. Dar vienas self-revivas. Atnešu self-revivus, kebra. Kažkam čia self-revivą reikia. A, gerai. Ne, nereikia. Nes jau paimtas. Spėsiu, spėsiu, spėsiu. O,
O, zabys. Gerą pasiėmau šitą. Ai, botai čia. Aš tai gerą paėmiau. Čia buvo hardkoras. Ой, блядь, чё я разумал. Tokiu atveju tu gali išėti netikėtų. Supranti, ant jo netikėtų gali pašokti. Tada supysi. Na. Oi, blėt, nežiūrėjau. Karočio, pas mus, Hebra, žinokit, mūsų šitas geimas labai ilgas. 30 minučių saugojau, tai mes jūs jau būtų padauninti traukinį. Aš tau sakau. Aš 30 minučių saugojau ir jis rodo, kad jūs jau būtų padauninti traukinį. Gulit užmušti traukinį jau. Tai kiek čia laiko tas mačas buvo ilgas? Nu ne, ten 25 būna. Nu jo, ne. Ne, šiaip kaip ten jūs